tikslus. Giedraičio perdimas, vis dėlto Gordonas kamuolį suvaldo. Drew Gordonas. Na, jam matyt reikėjo smūgio, kad pabūstų, o kai jau pabudo, tai dabar gali padaryti absoliučiai bet ką. Kaip tu ten sakai, kažkoks cirkelis? Kažkoks cirkelis, iš tikrųjų. Ir tai šiandien blokas. Drew Gordonas. Drew Gordonas absoliučiai perėmė šias rungtynes ir dabar... Visas dėmesys į Lietuvos ryto aukštaūgis. Na, įdomu dabar iškirtis Deividui Gailiui, kokią rotaciją naudos Rimas Kurtinaitis. Taylor'as Braunas be keitimo vargu ar gali žaisti visą likusį laiką. O, Kšištofas Lavrinovičius gesino Artūrą Gudaitį. Čia jau kažkas panašaus į Kšištofo jaunystę. Šiemet nebe toks. Kaip praėjusiais metais Neptūno komandoje atrodo kiek sulėtėjęs, nebe toks tai bus. Edgaras Ulanovas, aišku, yra pačiame jėgų žydėjime. Lanklaužys Edgaras Ulanovas dabar išdarinėja tokius dalykus. Labai norėjo revanšą prieš Jimmy Barroną. Šių dviejų gynėjų akistata irgi įdomi. Levinas Hanna iš toli netaikliai, Rokas Giedraitis išdygsta iš niekur ir deda kamuolį iš viršaus, nenusileisdamas ant žemės, įsirašydamas dar ir atkovotą kamuolį. Lekavičius, paskutinio žalgiriečio tokio trečiojo kėlinio metu. Lekavičius suranda Edgaro Ulanovo ir koks Šikšnius. Arvydas Šikšnius išgelbėjo Klaipėdos Neptūno dviejų kratuotų Edgaro Ulanovo taškų. Loftonas! Arvydo Šikšniaus gynybą ir štai tokį žudantį Kriso Loftono tolimo metimą 60-40. Kažkoks pirkės. Viso šio reikalo pakartojimo, taip, nerealu. Krisas Loftonas metė iš ypatingai sunkios situacijos ir jo metimas krepšinio kiemo terminas. Visos lygos naujienos tik LKL Facebook'e.